Kita tema Europos Sąjungoje bendrai daugėja sergančiųjų COVID, nors ir atrodo COVID-as mums dalį matyti ir primirštas, ir jau toks atrodo nebe toks svarbus, kaip galbūt kadaise, bet štai ir Lietuvoje taip pat tų atvejų auga ir medikai sako, kad praktiškai du kartus beveik paaugo lyginant su praeitą savaitę užsikrėtimų skaičius, bet LRT radijų sveikatos apsaugos viceministrė sako, kad situacija stebima ir griežtesnių priemonių imtis kol kas nebūtina, bet kiek apskritai žmonės vis dar bijo viruso, kaip saugosi nuo jo, tai kviečiu dabar apie tai pamatyti žmonių apklausą, juos sutikome Šiaulių gatvėse ir pakalbinome. Esu pasiskiepęs, persirgęs, antikūnių įsivaizduoju turiu labai daug, tai, taip kad jokios problemas nematau. Ar sunkiai sirgot? Ne, gal dėl to, kad pasiskiepęs buvau. Ar jūsų aplinkoj pastebit jau sergančių žmonių šią vasarą? Šiuo momentu tikrai dar ne. Bijot visada bijom, bet kažkaip tai jau taip paniškai tai... Ar pastebit, kad aplinko jau sirgtų žmonės? Ne. Ar saugotis? Taip, kiek įmanoma galvoju. O kaip saugotis? Nu, atstumų laikytis. Ar jau reikėtų ribojimų? Kaukės dėvėti kai kuriuose vietose? Ne, ne. Nepasilgot visiškai? Ne, ne. Šitie ribojimai tiek bankrotų pridarė visokių čia. Nežinau, ar čia buvo adekvatu. O kaip reikia tą lygą stabdyti? Kokiais būdais? Nežinau. Šiaip tai lyga, jų daug yra. Virusai mutavo ir mutuos. Dabar mes susiciklinam ant COVID-o vargšo. Tikrai jis nusipelnė tokio dėmesio. Gal ne kiek gąstina skaičiai patys, bet iš tikrųjų manau, kad jau pats laikas vėl pasirūpinti atsargumo priemonėm. Bent jau prekybos centruose, kad vėl atsirastų dezinfekcinės skysčių, nes... Iš mano patirties nesanos, kad ir nori dabar nusidezinfekuoti rankas, jų neįmanoma padaryti. O tie tokie čiauduliai parduotuvės irgi šiek tiek jau neramina. Kaip galvojate, gal jau reikėtų tų griežtesnių ribojimų, gal viešajam transporte kaukių, gal gydymo įstaigose? Nemanau. Galvoju, kad, sakykime, kam reikia saugotis, gal tie ir turėtų saugotis, kurie turi kažkokių ten gretutinių lygų ar dar ką nors, bet ten, sakykime, jeigu žmogus sveikas, tai... Viskas bus gerai. Manau, kad taip. Ar girdisi, kad aplinkoje kažkas sirgtų? Taip, ir aš pati sirgau, ir mano artimieji sirgau, ne per seniausiai. Ar sunkiai eiga? Ne, nesunkiai, dabar tikrai nesunkiai. Jeigu nebūtume darę testą, net nežinotume, kad tai sirgom. O kaip saugotės? Galbūt higienos daugiau laikomės negu anksčiau. Pavyzdžiui? Na, pavyzdžiui, visą laiką grįžę iš miesto, nusiplaunam rankas gerai. Na, pasižiūrėm vis tiek jau kur žmonių, koks nors didelis ten būrys, tai jau vengiame tokias vietas. Visiškai nieko mums neramina, mes sveikos kaip ridikai. Tikrai. Jaučiate saugiai? Jaučiame saugiai, tuo labiau vasarą, nu gal rudeniop. O ar girdisi, kad aplinkoje jau būtų sergančių? Ne, neturim aplinkinių tokių. Aplinkinių neturim, kad sirgtų. Kaip saugotės? Nu, jeigu poliklinikoje teko būti, tai dedamės kaukės, o šiaip paprastai, jeigu laukia, tai tikrai ne. Taigi tokios žmonių nuomonės, mes temą tęsiame su Kauno klinikų gydytoja, klinikinė farmakologė Simona Stankevičiūtė. Sveiki. Labą dieną. Tai girdim, dalis gyventojų sako, kad ir neramu šiek tiek, kiti jau kaip tik sako, jaučiasi saugiai jau ir nenori apie jokius netribojimus galvoti. Kaip medikai, kaip mokslininkai šiuo metu žiūri į COVID-ą, ar pasikeitęs, ypač pastaruoju metu, tas požiūris apskritai į šitą ligą? Vienareikšmiškai pasikeitęs dėl to, kad liga su mumis egzistuoja jau treti metai ir mes šitą virusą geriau pažįstam, geriau suprantam, ko galime iš jo tikėtis, žinome ligos eigą, gydytojai turi patirtį ir žino, kaip tokius pacientus gydyti, kokių komplikacijų tikėtis, kaip prognozuoti, kurios pacientų grupės sirgs sunkiausiai, kurios sirgs lengviau. Tai žinojimas ir pažinojimas ligos ir klinikinės patirties turėjimas su tokiais pacientais visada klinikiniame darbe suteikia pasitikėjimą didesnį ir tokį suvokimą, kad viskas bus geriau, paprasčiau. Bet ar yra nerimo? Tai žinoma, yra mūsų kolegos, kurie dirba, tarkim, kitose Europos Sąjungos ir šiaip Europos šalyse jau mato kai kur
padidėjusi pacientų srautą ir į ligoninės, kurie turi COVID-19 ligos simptomų, galbūt serga kažkiek sunkiai, virusas mutuoja, tos mutacijos, kaip žinome, gali būti labai įvairios ir nebūtinai prognozuojamos, tai viena vertus yra pasitikėjimo, nes liga pažįstama, jau žinom, ko tikėtis, bet kita vertus yra ir nerimo, nes niekas nebenorėtų grįžti į tai, į tarkim pandemijos pradžią ir vėl turėti labai daug sunkių pacientų, kuriems nėra kaip padėti. Taip sakot, kad žinom iš esmės, ko tikėtis, bet buvo tokių tarsi svarstymų, kad COVID-as sezoninė liga taps, bet matom, kad Europoje ir dabar vasaros viduryje tam tikri šuoliai pastebimi. Čia tikėta, buvo galima to tikėtis, ar čia visgi kažką jau stebim ne visai prognozuojamo? Na, čia turbūt ne visai mano sritis, aš gal negaliu atsakyti, bet... Net jeigu, ar tikrai čia buvo galima tikėtis ar ne, čia galbūt kažkokie epidemiologai galėtų tą pakomentuoti, bet net jeigu, tarkim, gripas irgi yra sezoninė liga, ar ne, bet mes vis tiek tos ligos bijom, prašome pacientus skiepytis, kilus gripo epidemijai, uždarome lankymą ligoninėje, apribojame, tarkim, pacientų, kurie gali patekti į polikliniką skaičių. Tai, kad, tarkim, COVID taps arba netaps sezoninė liga, galbūt šaltuoju sezonu jinai bus dar, tarkim, tas pacientas, dažnis didesnis ir tai ir parodys, kad tai yra sezoninė liga, tai viskas yra gerai, bet nuo to, kad liga yra sezoninė, tai liga netampa lengvesnė, lygiai kaip gripas. Gripas tikrai yra sezoninė liga, tačiau yra labai sunki ir pavojinga liga, tai ir COVID-as tokią savybę gali turėti, gali atsirasti sezoniškumas, bet nuo to liga nebūtinai taps lengvesnė, lengviau persergama. Dėl vakcinų šiuo metu kaip ruošiamasi būtent ir rudeniu, ir galbūt tiem galimiem srautam vėl sergančiųjų, kaip jos pritaikomos naujai atsirandančiams atmainoms šiuo metu? Tai iš tiesų farmacijos kompanijos tikrina ne žmonėse, ne klinikinių tyrimų būdu, tačiau tyrimų taip vadinamo in vitro arba su gyvūnais, kai kuriais atvejais taip pat tyrimų būdu, tikrina, kaip vakcinos neutralizuoja kitus COVID-19 viruso variantus, ne tos pradinius, bet visus kitus. Ir šitą informaciją renka tiek Europos vaistų agentūra, tiek Jungtinių Amerikos valstijų maisto ir vaistų agentūra, tie duomenys yra analizuojami ir šią informaciją, na, visų pirma, pačios kompanijos dalinasi, mokslinės publikacijos apie tai yra rašomos, ir galbūt ta informacija papildys net ir preparato charakteristikų santrauką. Galbūt, negaliu atsakyti, bet gal šitą informaciją bus. Bet kokiu atveju mes žinome, kad tie pacientai, kurie pasiskiepijo, arba tie žmonės, kurie pasiskiepijo, na, jie turi apsaugą didesnę ir prieš naujas mutavusias viruso atmainas. Tai rekomendacija skiepytis visiems, o ypač rizikos grupėms galioja. Lietuvoje jau yra rekomendacija skiepytis pacientam, kurie yra specialiose rizikos grupėse, na ir tą aš taip pat rekomenduočiau padaryti. O dėl vaistų, nes taip pat mes čia vis kalbėdavom, kad štai patvirtinti dar vieni nauji vaistai nuo COVID-19, dabar jau tą ligą vis labiau pažįstant, kas aiškėja tiek apie tų vaistų veiksmingumą, tiek galbūt ir apie naujus kokius nors dar papildomus vaistus, turint omenyje, kad yra žmonių, kurie po COVID-o persirgė dar labai ilgai įvairiausius simptomus likusius jaučia. Taip, tai šiuo metu Europos Sąjungoje yra užregistruoti 8 skirtingi pavadinimai vaistų, ten yra daugiau veikliųjų medžiagų, kurie skirtingose etapuose paveikia virusą, ar ne, arba slopina jo dauginimąsi, arba galbūt sustabdo organizmo audringą imuninį atsaką į tą virusą. Ir tie vaistiniai preparatai, na, nemanau, kad gydytojų, tarkim, gydytojų bendruomenė, turbūt mokslininkų bendruomenė vargu ir ar tikėjosi, kad štai prieš virusinę ligą kažkoks vienas vaistas bus tokia atsakymas į viską, ar nesidabrinė kulka. Vis dėlto virusiniam ligom ir tokio pobūdžio kaip COVID-19 liga svarbiausia yra vakcinacija. Tai vaistų turime, jie yra... Na, jų veiksmingumas yra toks, koks yra ir jie reikalingi konkretiem pacientam, konkrečiai apibrieštose klinikinėse situacijose. Tai esu tikra, kad kai Lietuvoje jau gausime tos vaistus ir galėsime skirti tiem pacientam, kurie atitiks skirimo kriterijus, tai tikrai tą ir darysim. Bet iš tiesų labai įdomu, kad, na,
sulik COVID-19 umeliga, mes pamatėm, kad yra ir tas taip vadinamas ilgasis COVID sindromas ir nemažai dedama darbo ir vystoma vaistų ir tiems po COVID-iniams simptomams arba ilgam COVID gydyti nuovargiui, skonio, kvapo praradimui, miglai galvoje ir taip toliau. Tai manau, kad aišku, svarbu yra turėti ir vaistinių preparatų ūmioje būklėje, bet džiugu, kad farmacijos kompanijos galvoja ir apie tai, kaip padėti žmonėm, kurie kenčia tame ilgam COVID laikotarpyje. Tiesa, tokių registruotų vaistų, patvirtintų vaistų kol kas nėra, bet gal greitų laikų turėsim. Ačiū Jums. Kauno klinikų gydytoja, klinikinė farmakologė Simona Stankevičiūtė apie tai, kas mokslo pasaulyje naujausia žinoma apie COVID ir įvairius preparatus, kovojant tiek su pačia liga, tiek ir jūsų pasiekmėmis.